Sport in. Sportas su tavimi. Pavyko startinį jautį nugalėti po kelių dėjimų. Žinom, kad čia labai tų varžybų žaidėsi. Treniruojas ten Amerikoje vis tiek. Arenose kiekvieną dieną nežaidėsi keli tūkstančių. Bet sirgaliai labai padėjo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad turiu galimybę žaisti čia namuose prieš tiek žmonių. Džiaugiuosi dar, kad tašką pavyko išplauti. Įdomo spaudimo dėl žiūrovų nejauti per namų sieną. Ne, papildomą spaudimą, tai ne, tikrai, čia tiesiog startinį jautinį jautį ir matėt, Ričardas irgi susirėjo žaidė, atrodo, kas čia yra, išėjim žaidė, bet tai yra tas toksai, ne kiekvieną dieną žaidė, tai ypač matėt, bet labai geras, tiesiog geresnį jausmą turbūt nėra tokio. Gal kas nors dar ką nors? Žaidėjai labai protinga tenisą, tengiais pasinaudoti varžovo silpnybėmis. Nežinau, ar čia pratinka, tiesiog, žinot, arba pats darai, arba prisitaikai prie kitą priešti. Kadangi jis labai daug klaidų darė, tai stengiausi iš pradžių ant to žaisti, po to jis šiek tiek pakeitė atsitraukti, tai teko keisti man žinoma. Ir aš prisitaikiau, visai sveikiasi gerai. Iš šono atrodė, kad varžovo kairė pusė labai silpna. Taip ir. Antro, jo pirmo sero pataikymas buvo visai gan nemažas ir tą kairę pataikymą dar tiek bėga. Ir tas apibėgimas kartais nesilpnesnė pusė pasidaro ir jis nespėja į savo stiprią ir stengiasi varijuoti. Čia turbūt irgi dar daug kokį norėtų sumažinti. Dirbu kiekvieną dieną dėl to, kaip pavyksta taip, stengiasi sudėtingiausia. Pas mane toks žaidimas, kad aš stengiuosi agresyviau žaisti, reikia būti visą laiką. Kada paskutinį mačą buvai žaidęs? Oficialų? Praeitą žaidimą. Bet Amerikai treniruojas, tai treneris kuo daugiau tokių varžybinių situacijų padaro. Tai nėra taip, kad aš būčiau nežaidė. Čia visi žaidė kitaip. Žaidė už Lietuvą, žaidė prieš minė žmonių. Viskas kitai, viskas nepradėjo. Mums atrodo. Tada Amerikoje tada pabaigėsi, kad pradėsi tenai žaisti, kad jūs. Nu, aš esu šiems mokslo metams jūs pat duotas. Nu, namus jie pradėsiu. Daugų pajėgų. Visus ten iš komandą. Vasarą tai blogi žaisiu. Pamatei šiandien Kipro pirmą raketę iš to, kas atvyko. Rytoj bus koks rezultatas po dviejų mačų. Darysim 3-0. Ir tada gal jaunesnė pasakys. Žinoma, kiekvieną mačą jie galės keisti. Ar pirmą raketą, ar ne pirmą. Šiaip didelį įspūdžių nepadarė. Kaip čia pasakė? Yes. Manau, tikrai yra geresnė. Markasas tikrai.